Kai kalbame apie koroziją, dažniausiai įsivaizduojame senus automobilius. Tačiau rudasis virusas gali paveikti ir apynaujus automobilius. Kaip to išvengti ir kodėl į tai turėtų atkreipti dėmesį apynaujų automobilių savininkai, kitame mūsų laidos reportaže. Daugelis mano, kad korozija yra tik senų automobilių problema. Ir vos prieš keletą metų į gatves išriedėję ratuočiai su šia problema susidurs dar negreitai. Tačiau, kaip įrodo ilgametė Crown patirtis, pirmieji nemalonūs korozijos židiniai gali pasirodyti vos po metų intensyvios automobilių eksploatacijos. Turime automobilį Honda Civic 2016 metų pradžios, kuris 3 metus Lietuvoje buvo eksploatuotas be jokio antikorozinio padengimo. Ir 19 metais klientas, pamatęs pirmus korozijos židinius susiformavusius dugne, nusprendė atlikti antikorozinio padengimo paslaugą. Tai praeitais metais padengėme šį automobilį antikorozinę dangą. O šiais metais jisai grįžta į kasmetinę dugno profilaktiką ir patikrą. Turime galimybę pamatyti tiek automobilio pačią būklę, ir patį antikorozinės dangos sluoksnį. Šiandien apžiūrimas ir profilaktiniam patikrinimui pristatytas automobilis yra puikus pavyzdys, kad vos po kelių metų eksploatacijos jau galima pamatyti vieną kitą korozijos židinį. Kad būtų išvengta tolesnio rūdžių plitimo, automobilio savininkas nusprendė jį padengti antikorozinę dangą, kurios efektyvumą galima pamatyti jau po metų. Tiesa, Crown specialistai atkreipia dėmesį, kad kai kurie elementai, kad ir kokia apsauga būtų pasitelkta, rūdijimo gali neišvengti dėl natūralių priežasčių, neatsižvelgiant į automobilio amžių. Žiūrint į automobilio dugną, galima pasakyti, kad tikrai būklė šio automobilio yra labai gera. Visos smulkmenos, kur galima rasti korozijos, tai pagrinde būna pas visus standartiškai automobilius, tai varžtai ir visos važiuoklės dalis, kuriuose vyksta amortizacija, tai yra tam tikros vietos, kur rūdžių niekada mes negalime to išvengti ir reikia tą adekvačiai suprasti. Bet jeigu pradėtume taip analizuoti automobilio dugną, galime pamatyti tikrai, kad tiek pats produktas riebi danga yra išlikusi praktiškai visų automobilio dugno detalių. Riebi antikorozinė danga puikiai prilimpa prie įvairių automobilio dugno paviršių ir atstumia pagrindinius koroziją skatinančius veiksnius. Tačiau riebi danga ne tik atstumia, bet ir pritraukia, pavyzdžiui, dulkes. Bet dėl to jaudintis nereikėtų. Tas riebalas yra praktiškai visur, netgi ir ant tos pačios važiuoklės, kuri dažniausiai apsitraukia dulkėmis ir kai kurie netgi klientai abejoja, ar tas antikorozinis sluoksnis yra iš tiesų išlikęs ant automobilio metalo paviršiaus. Tai šitoje vietoje aš jums ir norėčiau parodyti, kad jeigu jūs pabrauktumėte pirštu ir nutrintumėte visas dulkes prilipusias ant metalo paviršiaus, jūs pamatytumėt, kad tas riebus sluoksnis jis yra išlikęs, tik tai tam tikrose vietose, kaip ir sakau, yra apsitraukęs dulkėmis ir sunkiau matomas. Čia jisai yra matomas daug akivaizdžiau dėl to, kad buvo automobilio dugnas dengtas plastmase. Mes ją nuėmėm ir matome, kad čia yra daug riebesnis ir stambesnis sluoksnis antikorozinės dangos. Nors daugelis šio automobilio dugno elementų atrodo puikiai, tačiau kai kuriose vietose antikorozinės dangos sluoksnis minimalus, bet tai natūralu. Pavyzdžiui, slenkščiai yra labiausiai išorės veiksnių veikiama automobilio dugno dalis, todėl po metų eksploatacijos rekomenduojama grįžti antikorozinės dangos atnaujinimui. Tokia pati procedūra laukia ir kitų dugno elementų. Nepaisant to, kad automobilio dugnas iki šiol yra išlikęs riebus, mes vis tiek jį dengsim pakartotinai antikorozinę dangą. Tam, kad pagal technologiją suformuoti kelis sluoksnius, kurie ilgo laiko perspektyvoje jungiasi tarpusavyje ir papildo vienas kitą. Po kelių metų ir kelių antikorozinės dangos sluoksnių nuo korozijos automobilio dugnas bus apsaugotas ilgam. Ilgainiui gerą apsaugą užtikrinantis sluoksnis susidaro ir ant aplinkos labiausiai veikiamų detalių ir važiuoklės elementų. Todėl kuo anksčiau bus pradėta rūpintis automobilio apsauga nuo korozijos, tuo ilgiau jis išliks puikios fizinės ir estetinės būklės, o tai garantuoja ne tik didesnį automobilio patikimumą ir saugumą, bet ir didesnį išliekamąją vertę.